Žinot, sakoma, kad reikia tėvus ir tėvynę mylėti per atstumą. Dabar sėdėdama prisiminiau šituos žodžius ir visgi jie labai taiklus. Kai esi šalia, kai esi tėvynėj, tai viskas tave ir tas erzina, ir politika, ir mokesčiai, ir visa kita. Kai esi toli, ta nostalgija, ta savo kraštas, ta savo energetika ten, kur tu gimėjai, kur esi tokiais stipriais lynais surištas, kad jų nenutrauksi niekaip. Tai yra labai svarbu. Tai yra labai svarbu ir tą tėvynę mylėti, tai yra labai reikalinga. Tėvai, su tėvais kartu gyventi negalima. Su tėvais kartu gyventi negerai. Tėvai nori, nenori, jie įpratę, jų įaugę, jie tau bandys patarinėti, bandys tau visur kišis į tavo gyvenimą, į tavo reikalus, į visur, kur tu tik tai dalyvauji, visur jie geriau žinos, kaip tau reikia elgtis, kaip tu turi elgtis ir tas labai labai erzins. Ir bus amžina kova, amžini priekaištai, amžini kodėl čia aš jau suaugęs, žinot, kas vyksta. Todėl labai lengva tėvus mylėti per atstumą. Kai jų pasiilgi, lygi negaliu ir kaip net jie išėję yra jau anapilin ir tas graudulys, kad nepasakiau, neišsakiau tų žodžių meilės ir nepasakiau, kaip tu man esi brangus ir užmiršti visą tą kritiką, kur kritikavai, kad ten kažko neleisdavo, kažko tai neturėjai, kažko nenupirko, už kažką tai barį. Prisiminkit savo dabar vaikus, kaip jūs galvojat, ar jie patenkinti, kaip jūs jiem kažko draudžiat, neleidžiat, išeit pas draugus, kažką tai atsisakot nupirkti. Kažkokios bausmės būna, kažkas tai tokio. Ar jie neturi jum priekaištų ir jum, jūsų vaikai? Ar jūs idealūs esate tėvai? Ar jūs visiškai tai patenkinat visus vaikų savo lūkesčius? Todėl neteiskit tėvų. Ir net šventam rašte vienas iš didžiausių įsakymų yra gerbk tėvą ir motiną, kokie jie bebūtų. Jie atvedė jūs į pasaulį ir to pakanka, jų misija atlikta bet kokiu atveju. Būkit laimingi ir mylėkit tėvynę ir tėvus per atstumą. Negyvenkit kartu, užaugot, išėjot ir būt savarankiški. Pas tėvus labai smagu atvažiuoti į svečius, atvežti anūkus, pasisvečiuoti, aplankykit, padėkit tėvam, bet kartu negyvenkit. Jeigu yra galimybė, labai gerai, kad tėvai ir vaikai kažkur nelabai toli, kad gali anūkai pėstute nueiti pas savo senelius į gretimą namą ar į gretimą kvartalą, bet atskirai. Laimingai jum. Mylėkit savo šeimą, mylėkit savo artimuosius. Tai yra labai svarbu. Tai jūsų šeima, tai tas yra didžiulis energetinis ryšys, kuris pats brangiausias už viską.